coach a game of two halves, basically. In the first half, your team looked really good. Pick and roll worked very nicely. In the second half, Juventus were able to adjust the defense and just to break the game open and take control. So what else did you see from your side of the pitch and from your side of the team? First half, we have a better rhythm in offense. We share the ball more. And second half, we missed this. We missed this. So we tried to finish so quick offenses, and we lost the pace. But I think we create open shots. We create open shots. Sometimes shots going, sometimes not going. But offense was not biggest problem. The biggest problem was defense and offensive rebounds. So they took on us of 15 offensive boards. So this is extra 15 shots. So with these quality teams like Juventus, it's very hard to play after this amount of box of offensive boards. Overall, you do not look too disappointed with the way your team played tonight. Is that correct? Guys, they give everything. They give everything. So, like I said, shots sometimes go in, sometimes not. But defensively, I'm not so satisfied because full game, we need to press the ball much better, and some other things in defense doesn't work. Šiandien savo pažiūrėjau šiek tiek kritikos, kad labai silpna buvo komandinė gynyba prieš pikendrolą, tai norėjau atkeršyti, nes tenos lypo ložiai jau senokai gavau vaišių kažkokių, tai va, tai Tu buvai teisus, nieko tai va, dėl pirmos rungtynių dalies, na, tikrai pagalba iš krašto beveik nebūdavo ir jie iš pikendrolo situacijų beveik viską rinko. Sutinku. Strategiškai vieną gynybą pabandėm, vieną pradėjom, antrą pabandėm. Aš negaliu sakyti, kad ten ta viena gynyba mum nepadėjo, bet ten gavom tokios buvo 3-4 situacijos, kur kamulys liktai niekur, jau liktai perimam, traukiam iš auto, jiem į rankas ir jie įmeta taškus. Tai jie pajuto tą kvepavimą iš tų momentų. Bet tai nebuvo vis tiek, nebuvo blizganti mūsų gynyba pirmoji pusėje, galbūt iš strateginės pusės, nes pastangos tai buvo pakankamos, sakyčiau, iš žaidėjų, tikrai negaliu ten labai pykti, ypatingai po Šiaulių rungtynių susirinko visus galus Hebra. O antroji pusė šiek tiek pakoregavom, iš vis buvo idealu, aš sakyčiau, pakeitėm dar į trečią, perėjom tokią fazę gynybos ir žaidėjai labai smagiai jautėsi tenai ir mūsų didelį ir tikrai uždarėm jos. Tu teisus, svarčiau, geras ekspertas. Aš visada teisus. Aš svarčiau variantą, kodėl skučias nepabandomas apie pirmus du kėlinius, kai visai neapsigyviškai vidurio polėjo pozicijai. Ta mūsų gynyba, kuri padėjo prieš gal ten Žalgirį, tu norėjai sakyti, bet jinai netiko pirmai pusė. Aš jau norėjau mes, bet kadangi antroji pusė susitvarkėm dar su ketvirta gynyba, tai tada jau man nebeliko reikalo. Na, kaip vis tiek, pirmą, antrą pusę jinai nėra ten tiek daug lemianti. Nu, kada tu laikai komandą šalia, ten tie -4 taškai, -6, -2, tai nu, kaip ir nėra tragedijos. Permestėm didžioji pertrauką ir pasidarėm tas korekcijas teisingas, taip kad jau tu čia nenorė, kad čia idealiai arba pagal tave viską mes padarytumėm, taip kaip tu jau įsivaizduoji. Bet per ilgą pertrauką taip griežtai pakalbėjai savo žaidėjais. Ar tiesiog tik tai taktiškai gynybą parengti? Tik tai taktiškai, nes man nereikėjo kel balso, kaip buvo po Šiaulių dviejų kėlinių. Man visiškai nereikėjo tenai stūgaut. Tai šį kartą, nes mačiau, pastangos yra. Tai man tas svarbiausia. Kada yra pastangos, aš galiu tada kaip šachmatuose dėlioti kareivėlius, tai yra paprasčiau. Daug blogiau yra, kai tu dėlioji, o žmonės nerodo pastangų. Tai buvo Šiauliuose, bent jau du kėlinius, tai buvo tragedija. Tai va. Bet šiandien neturiu vyram jokių priekaištų, buvo atsidavę, dirbo, grįžom į savo ritmą tokie, kokie mes turim būti. Antroji pusė, ten Kupšas, ne 9 minučių atkarpą polisos, jis jį gerai gynėsi, maitinot, ištisai kamuliais ir mes jau kam kaip įsvyresnių klasių mokinys prieš gerokai jaunesnius ten iš pokrepšio
rinko taškus, nestebino, kad varžovo ir aikštės gynybos nepabandė ar kažką daryti. Jo, truputėlį galbūt tikėjausi, kad kažką jie galbūt darys, bet na, Mindaugas šiaip tokiom atkarpom ir nelabai gali žaisti, bet kadangi šiandien buvo televizinės rungtynės, buvo tie timeoutai dažnesni, aš dar paėmiau, tai jisai spėjo pasidaryti tas pertraukėlės ir tiesiog su juo bendravom, jisai sakė, aš gerai jaučiuosi, kada jau ten pavargo, tada teko išimti, bet tikrai buvo geras mūsų ramstis prieš jų priekinę, ganėtinai tokia, netokia ir bloga ta priekinė linija, kur yra ir Staniulis stiprus, pakankamai ten gali pasistumdyti ir Juliaus, man vis nori sakyti, Julius Jucikas, Juliaus brolis Jucikas. Tai šiaip komanda, jie sakau, parodė, kad jie prieš tai su Panevėžiu, kad jie gali žaisti tikrai ir šiandien mes, nu tikrai tai buvo nelengvos rungtynės, nereikia sakyti, kad mes čia kažkur tai lengvai taip nulaužėm antroji pusėje, bet nebuvo lengva, dzūkus reikia pagirti su jų darbu, jų pastangom, tikrai turi visas pozicijas, gali sakyti, ten Joma ketvirtoji, ten pirmoji turi, ten tikrai, nu viskas pas juos gerai. Metikų turi, dar jeigu va, dar prie Jasaičio, tai jie ja, puikiai normaliai sukomplektuota komanda. Crawfordas sužaidė nu, v polime fantastiškas rungtynės. Kodėl jis tik labai retkarčiais drioksti? Buvo pokalbis iš tikro su juo. Taip galiu atskleisti. Buvo pokalbis su juo per žmonės, kurie juo tiki, kurie juo rūpinasi. Ir jie buvo susirūpinę. Ir aš buvau susirūpinęs. Jisai buvo tokiai apatijai, sakykime. Šalta gal jam? Ne, draugė net važiuoja. Įsivaizduok, vyras vienas, jau 6 mėnesiai vienas. Bet tai simpatiškų teniškių yra? Taigi neleidžia išvažiuoti, išeit neleidžia iš būtų, iš kambarių, taigi sėdi uždarytas. Įsivaizduok, kaip jis jaučiasi, jam ten spaudžia viską, ką įmanoma. Užsakyti, ką nors jam? Ne, jau tu čia nepradėk, klausyk, čia susitvarkysim mes. Tai va, tai čia aišku juokais, bet nu iš tikro, nu, tai žmogų irgi tam tikras toks ir kultūrinis šokas. Nu, nei išvažiuoti, nei ten. Nei draugė net važiuoja, nei viskas tikrai nelengva. Jis šiaip pats nėra labai ten daug bendraujantis, ten su kitais užsieniečiais nesiaučia. Tai va, tai ir jam, aišku, mūsų siautulių yra ką čia vykti, bet nu, va, jam taip yra buvo. Tai man smagu, kad mes po tokio, sakykime, pokalbio bendro ir jisai parodė tą žaidimą, iš ko mes iš jo tikimėms.